Jeigu tu būtum gimęs prieš 200 metų Europoje, tavo vidutinė amžiaus trukmė būtų 35-40 metų. Tai nereiškia, kad visi mirdavo 40, tačiau kūdikių mirtingumas buvo itin aukštas. Didesnė tikimybė išgyventi turėdavo tie, kurie būdavo arba socialinio sluoksnio aukščiau negu kiti, arba gyvendavo kaime. Todėl, kad ten būdavo mažesnė tikimybė pasigauti įvairiausias epidemijas. Tačiau kas trumpino gyvenimą? Infekcinės ligos, cholera, tuberkuliozė, raupai, tymai, prastas vanduo ir higiena. Todėl, kad kanalizacijos nebuvimas lėmė užterštą geriamąjį vandenį. Karai ir fizinis darbas, ypač tarp darbininkų ir valstiečių. Be jokios abejonės medicinos žinių stoka. Nebuvo antibiotikų, vakcinų, efektyvius chirurgijos, nebuvo daugelio žinių. Dabar tu visą tai turi, todėl tavo gyvenimo trukmė yra gerokai ilgesnė. Tačiau daugeliu atveju 35-40 metų vyrams į duris pasibeldžia kita problema, kita mažoji giltinė, vadinama impotencija arba erekcijos disfunkcija. Todėl, kai tu dabar žinai daugiau negu žinojo prieš 200 metų bet kuris vyras, tu netgi turbūt žinai daugiau negu žinodavo ištisi miestai. Tave pasiekia begalės informacijos apie sveiką gyvenseną, apie žalą, kurią daro terpė, kurioje tu gyveni, vaistai, mityba, toksiniai santykiai, daug kas. Tiesiog tu gali šituo visų pasinaudoti. Jeigu tu tingi knistis viso informacijoje, kas galėtų tau padėti, sudalyvauk mano organizuojamame maratone geresnė erekcija per 90 dienų. Tai sveikatos maratonas vyrams, prisijungtų dar turi laiko. Pradėsime nuo lapkričio 1, teorija, fizinės žinios, mityba, maisto papildai, viskas, kas reikalinga vyrams, kad jų vyrišką ilgamžiškumą pratęsti ilgiau ir kad pas tave nepasibelstų impotencija netikėtai ir kad tavo gyvenimo trukmės netrumpintų stresai dėl to, kad tavo trumpas draugas, gal ne visai trumpas, draugas negali prisibelsti į kitas duris. Taigi, vyrai, pasiklausėt, dalyvaujam,